Balandžio 22 gegužės 6 dienomis Lietuvos Raudonojo kryžiaus draugijos Kuršėnų skyriuje vyksta antrasis šių metų Europos pagalbos labiausiai skurstantiems asmenims fondo maisto paketų dalinimas Kuršėnų miesto ir Kuršėnų kaimiškosios seniūnijų gyventojams. Parama skiriama, jeigu bendrai gyvenančių asmenų pajamos vienam nariui yra mažesnė 1,5 valstybės remiamų pajamų dydžio per mėnesį. Maisto produktų ir higienos prekių krepšelius 2020 metams sudarė Europos socialinio fondo agentūra. Šį kartą produktų krepšelį sudaro. Šį kartą mes turime 9 vienetus. Į paketą įeina aliejus, cukrus, grikių kruopos maišeliuose, virimo maišeliuose, vištienos konservai, kondensuotas pienas, burokėlių sriuba, daržovių sriuba su burokėliais. Toliau yra konservuotos, keptos pupelės pomidorų padaže. Ir avižinių dribsnių greito paruošimo košė. Ir sausainiukai su šokolado gabaliukais. Ir va, gaunasi maišelis. Labai puikiai užrišamas, stiprus, tikiuosi nesupliš ir pasieks mūsų žmonės gražiai supakuoti. Kuršėnų miesto seniūnijos seniūnas Vytautas Gedmontas pasidžiaugė, jog šiomis karantino dienomis pavyko viską gerai suorganizuoti. Jo, šiemet tokia sudėtingesnė situacija su mūsų tuo klausimu, kas liečia maisto paketų dalinimu, įvertinant šitą mūsų visą karantiną sąlygas. Na, džiaugiuosi, kad vis dėlto pavyko mums tą patį procesą suorganizuoti. Tai čia didelis dėkui mūsų kaimiškoje seniūnė, kuri visą organizavo maisto paketus perkrovimą, sukrovimą. Na, mūsų tarpusio susitarimas yra Kuršėnų miesto seniūnijos jau toliau spręsti gyventojams išdalinimo klausimą. Tai va, tas senas susitarimas mums tebe galioja, tai va, abi mūsų seniūnijų gyventojai yra būtent aptarnaujami čia, Raudono kryžiaus teritorijoje. Tai jau ir nuo seno. Ir dėkojamės ir Raudono kryžio draugijai, kuri tą darbą atlieka. Kuršėnų miesto seniūnija turi apie šiuo metu apie 1,5 tūkstančio gyventojams vis paruoštą paketų ir išdalinama tie paketai gyventojams reiškia padieniui, kad nebūtų susibūrimų, kad tai būtų gyventojai eitų nedideliais kiekiais, tai būtent yra paskelbta pagal alfabetinį sąrašą. Ir labai prašyčiau gyventojų tuo prašymo prisilaikyti. Kuršėnų miesto seniūnas Vytautas Gedmontas pažymėjo, jog šį kartą neatsisakė padėti ir Šiaulių rajono savivaldybės jaunimo tarybos nariai. Savivaldybės jaunimo reikalų koordinatorė Simona Dambrauskienė kreipėsi į tarybos narius ir šie iš karto sutiko savanoriškais pagrindais padėti, o į pagalbą pasikvietė ir daugiau savanorių. Lietuvos Raudonojo kryžiaus draugijos Kuršėnų skyriaus vadovė Virginija Kaupienė pažymėjo, jog maisto paketai dalinami griežtai pagal nustatytas koronaviruso epidemijos taisykles. Planuojame turėti talkininkų, kurie prie vartų būdės ir įleis tik po vieną. Įėjus mes tiesiog, jau, kaip matėt, supakuojam, sudėsim čia ant stalo, sąraše atžymėsim, kad pasiimė. Pagal tą skaičių sąrašę nurodytą, tiek maišelį pasiims ir per kitą pusę išeis. Tiesiog į mūsų kiemą įleisim po vieną žmogų. Tikimės Šaulių pagalbos, kaip ir pažadėjus seniūnai, kad pas mums pabudės pirmas dienas. Va, o paskui ant gatvės turėtų rikiuotis atstumukas 2 metrai, kaip ir visur dabar, pagal įstatymus. Maisto paketus iš viso gaus 2039 Kuršėnų miesto seniūnijos ir Kuršėnų kaimiškosios seniūnijos žmonės. Nors ir dėl koronaviruso paskelbtas karantinas, tačiau vos tik atšilus orui, Kuršėnuose vėl vykdomi gatvių rekonstrukcijų ir remontų darbai. Tokie darbai pradėti Kęstučio gatvėje. Ši gatvė jau keletą metų laukė savo eilės rekonstrukcijos darbų sąraše. Kaip informavo Šiaulių rajono savivaldybės administracijos turto valdymo skyriaus vedėjo pavaduotojas Alvydas Žirgulis, pagaliau gautos lėšos ir darbai pradėti. Na, pradėjom vykdyti Kuršėnų miesto Kęstučio gatvės rekonstravimo darbų įgyvendinimo šito gatvėje.
eilėje rekonstravimui laukia jau eilę metų. Gatvė bus pilnai rekonstruota. Įrengta asfalto danga 5,5 metro pločio šaligatviai. Gatvės apšvietimas naujai rekonstruotas. Lietaus nuvedimas įrengtas. Žemės kolektorius yra suprojektuotas. Nu, pilnai bus rekonstruota gatvė. Gatvė bus pilnai rekonstruota. Gatvės tiesiosios dalies ilgis dabar yra 300 metrų, dar yra 70 metrų akligatvės. Taip pat bus nutiestas pešiųjų takas link Biliūno gatvės. Viskas smagu, kai tvarkomas gatvės. Bet jeigu dar gretimas išasfaltuotų, tai būtų labai gerai. Visai gerai būtų. Darbus atlieka uždaroji akcinė bendrovė Tadas ir DK. Kęstučio gatvės rekonstruojamus darbus planuojama baigti iki rudens. Kęstučio gatvės gyventojai labai patenkinti, kad prasidėjo gatvės rekonstrukcijos darbai. Iš Švietimo mokslo ir sporto ministerijos Šiaulių rajono savivaldybė pasiekė dar 120 planšetinių kompiuterių Huawei su SIM kortelėmis ir 14 nešiojamų kompiuterių HP. Nuotoliniam mokymui skirtus kompiuterius perka Nacionalinė švietimo agentūra, vykdydama projektą Mokyklų aprūpinimas gamtos ir technologinių mokslų priemonėmis. Paskirstant kompiuterius buvo vadovaujamas dviejais principais, tai yra socialiai jautrios šeimos ir prieš mokyklinio amžiaus vaikai. Džiugu tai, kad kadangi tai yra jau antras etapas, pirmoji gauta 370 kažkur tai kompiuterių planšetinių, tai jau mokyklos pagrinde yra aprūpintos. Tai dabar labai džiaugiamės, kad didelis dėmesys skirtas yra prieš mokyklinio amžiaus vaikam, tai žinoma, taip pat nepamirštant ir socialiai pažeidžiamų šeimų aprūpinti. Planšetiniai ir nešiojamieji kompiuteriai paskirstyti ir perduoti Šiaulių rajono mokykloms. Nešiojamieji kompiuteriai skirti Šiaulių rajono Meškuičių ir Grūdžių gimnazijoms, o planšetiniai kompiuteriai Raudėnų mokyklai daugiafunkciam centrui, Kairių pagrindiniai ir Šakinos mokykloms. Raudėnai turbūt džiaugiasi. Taip, labai. Todėl, kad galėsim prieš mokyklinukam duoti planšetes ir tikrai darbo kokybė pagerės ir bendravimas su mokytoja ir jų atsiskaitimas už atliktus darbelius tikrai bus geresnė. Gavome 35 planšetinius kompiuterius ir 7 nešiojamus kompiuterius. Šiuo metu esam pilnai aprūpinę visus moksleivius, ne tik tai tuos, kurie neturėjo, bet ir tuos, kurie turėjo prastesnę techniką. Jie visą laiką yra smagu, kada gaunam kažkokių papildomų priemonių, ypač kai jų trūksta, o iš tikrųjų socialinės atskirties šeimų turim nemažai. O jau būsite apsirūpinę? Turbūt. Taip, šiam momentu iš tikrųjų jau esam pakankamai apsirūpinę. Tai va tiesiog atgaunam, kurias dar papildom daugia vaikiam šeimom ir trejetų šeimų, kuriem yra, nėra socialinės atskirties šeimos, bet tiesiog šiuo metu negali pasirūpinti. Iš viso Šiaulių rajono savivaldybė jau gavo 490 planšetinių kompiuterių ir 14 nešiojamųjų kompiuterių. Pasibaigus nuotoliniam mokymui, nešiojamieji ir planšetiniai kompiuteriai turėtų būti grąžinti į mokyklas. Paskelbus koronaviruso epidemiją buvo uždarytos ne tik prekybos, mokslo įstaigos, bet ir kultūros. Nebuvo galima organizuoti koncertų, festivalių, švenčių. Tačiau Šiaulių rajono savivaldybės kultūros centro veikla nesustojo. Kultūra turbūt yra tas dalykas, nuo ko prasidėjo žmonijos egzistencija ir civilizacijos pradžia. Be jokios abejonės kultūra bus tas dalykas, kuris užges paskutinis. Bet apie tai net kalbos nėra, kalbant apie Šiaulių rajono savivaldybės kultūros centrą. Visų pirma, noriu pradėti nuo to, kad išties labai džiaugiamės dabartinę situaciją, dabartinę akimirką ir dabartiniu rajono vadovo požiūriu. Suprantu, kad čia tikrai ne viskas priklauso nuo vieno požiūrio, bet šiai dienai mūsų įstaiga, kaip ir visos kitos Šiaulių rajono savivaldybės įstaigos, dirba pilnu tempu. Taip kaip ir buvo suplanuota, taip kaip ir turėjo vykti net ir nesant tai dabartiniai graudžiai situacijai. Taigi kultūros centras,
Priminsiu dar vieną dalyką, kad yra labai didelė bendruomenė, tenkinanti poreikius ne tik Kuršėnų mieste, bet ir visame Šiaulių rajone. Taigi pas mus yra 97 darbuotojai ir visiems yra sudarytos sąlygos atlikti savo darbą pagal dabartinio laikmečio galimybes. Taigi nuo pat karantino pradžios maždaug trečdalis darbuotojų yra kasmetinėse atostogose. Kita dalis darbuotojų, tai yra daugiausia aptarnaujančio personalo darbuotojai, jie dirba darbo vietose, jiems yra sudarytos sąlygos dirbti atskirai, laikantis visų karantino reikalavimų ir šiai dienai mes remontuojame Verbūnų filialą, tvarkome Paežerių dvaro parko išvartas, Kuršėnų kultūros centre po renovacijos tvarkomės patalpas, įsirenginėjame naujas, pavyzdžiui, Ventus choras atvyks į naują, jiems įrengtą erdvę, po 10 metų trukusios renovacijos mes įsirengsime ir antrą grimerinę, kur galėsime priimti atlikėjus, vos tik tai bus leista vėl rinktis, burtis ir naudotis visom kultūros galimybėm teikiamom. O visi kūrybiniai darbuotojai, dauguma jų, dirba nuotoliniu būdu. Ir veiklos, patikėkit, yra be galo daug ir naujos, ir tradicinės. Jeigu jūs ateinate į mūsų interneto puslapį, jūs jau turėjote nuo pat kovo 16 dienos pastebėti naujai atsiradusią dienos rubriką. Kiekvieną dieną mes teikiam informaciją, kaip tokia savotiška ataskaita, kiek darbuotojų, kokiu būdu dirba, kiek atostogauja, kiek yra nedarbingume, kiek vaiko priežiūros atostogose. Ir be abejo, kartu pateikiame tai, ką naujo atradome, kas, ką patyrėme, ką išgyvenome, į ką norime atkreipti visų dėmesį, kuo pasidžiaugti, kuo pasigirti, kur paguosti, kur pastebėti, pakritikuoti. Nuolat laukiame jūsų laiškų ir pasiūlymų, tiek savo interneto puslapio adresu, tiek Facebook paskyroje. Kviečiame jūs nuolat dalyvauti mūsų skelbiamuose konkursuose, pasveikinimuose, iššūkiuose. Kviečiame siūsti savo nuotraukas, įrašus, tai, ką daro ir mūsų darbuotojai. Be jokios abejonės, mes turime labai didelę kultūros bendruomenę. Tai yra ne tik žiūrovai, tai yra ir mėgėjų meno kolektyvų nariai. Tai mūsų kultūros darbuotojai nuolat palaiko ryšį su jais. Vyksta nuotolinės repeticijos, vyksta atskirų balsų įrašai, persiuntimai, derinimai, filmavimai, jungimai, pateikimai. Vyksta visos medžiagos skaitmeninimas, tom priemonėm, kokiom turim, tom galimybėm, kuriom mokam. Ir stengiamės įvaldyti, išmokti ir visas teikiamas nuotolinio darbo ir informacinių technologijų galimybės. Švelnėja dėl karantino, dėl koronaviruso sąlygos. Leidžiama dirbti lauko kavinėms, prekybininkams, atsidaro kirpyklos kai kurios kultūros įstaigos. Remontuojamos Šiaulių šventų apaštalų Petro ir Pauliaus katedros šeimininkas, jo ekscelencija vyskupas Eugenijus Bartulis, sveikina tikinčiuosius su artėjančia motinos diena ir yra įsitikinęs, kad maldininkai greitų laiku galės grįžti į maldos namus visose vyskupijos bažnyčiose. Baigiantis karantinui, jau galvojam, galbūt už porą savaičių, jeigu vyriausybė taip nuspręs, kad jau švelnins visą karantino padėtį, mes galėsime priimti tikinčiuosius ir į mūsų katedrą ir į kitas bažnyčias. Jau dabar galvojam nuo ateinančio pirmadienio šiokiadieniais leisti žmonėms melstis ir priimti šventąją komuniją, tik tai dar galvojam apie sekmadienį, kuris laukia kaip motinos dienos sekmadienis, kada žmonių gali būti gausiau. Tai po to motinos dienos sekmadienio, manau, kad ir sekmadieniais bus galima dalyvauti šventose mišiose, laikantis atitinkamų nurodymų, saugaus atstumo, o jeigu jau būtų tiek žmonių susidarytų, kad netilptų pagal saugų atstumą, tada laukia kai kurie galės palaukti ir dalyvauti šventoje mišiaukoje. Aš manau, po truputėlį ateisime į normalesnį gyvenimą. Na, o kaip matote, aplinka mūsų labai kol kas nėra palanki tikintiesiems.
daromi įvairūs kasinėjimai, archeologiniai tyrimai. Randama kapinynas, kuris datuojamas 16-17 amžiumi. Ir šiandieną šie darbai po truputėlį tęsiasi, jie, aš manau, gali užtrukti. Ir metų pabaiga tik tai gali būti mūsų finišas, o gal net ir toliau gali užsitęsti darbai, jeigu archeologiniai tyrimai mums sutrukdys darbų eigą. Taip kad visiems kantrybės, nes mūsų aplinka šiandieną nėra palanki ir pandemijos atžvilgiu, ir mūsų kasinėjimo atžvilgiu. Taip kad visas šventorius, kaip matote, yra išgriautas, duobių pilna, taip kad būkime atsargus, nes tai yra statybo aikštelė, kurioje turėtume būti saugus visi ir atidus vienas kitam. Tai Dievo palaimos visiems ir laukiam jūsų šventovėje. Šį kartą tiek, susitiksime kitą antradienį. Žiūrėkite sodžių.